Filmuoju namų sąlygomis tokį išpakavimo video iš Ukrainos. Įsigijau pašto ženklų. Tai dabar išpakuosime juos gražiai. Kitoje pusėje voko yra kontaktiniai adresai, tai nenoriu kol kas jų niekam rodyti. Tiesiog nelabai svečių mėgstu, žinote. Supakuota gerai, tokį minkštą voką. Štai taip supakuota, Укрпочта. Čia visokie irgi kontaktai. Taip užklijuota, viskas saugiai. Nagi. Naudojame technologijas. O, kaip gražiai. Taip, ką čia turime? Šunelis patronas. Taip, bučia. Pašto ženklų blokas, Gostomelis, pašto ženklų blokas ir Penė pašto ženklų blokas. Jie įpakuoti taip gražiai atskirai, nes buvo jiem įsigyti specialus pasiūlymas. Toliau paėmiau 2 vienodus tokius, galbūt mainams ar panašiai, ukrainietės kunigaikštytės Europos sostuose. Ir čia matome atvaizdus įvairių ukrainiečių kunigaikštyčių. Toliau štai toksai blokas, Kijevo-Pečersko Laura. Tokie proginiai atšaukti pašto ženklai su patrono šuneliu. Vėlgi, taip matote, lapkutė jo labai graži. Atvirukas. Ir vėlgi patrono pašto ženklai. Na ir žinoma, kaipgi be traktoriaus. Štai tokie pirkiniai. Dabar gražiai juos sudėsiu į pašto ženklų albumą. Ir įsigyti tai galite ir jūs iš Ukrainos pašto. Ir matote, kaip saugiai, gražiai, pareigingai įpakuoti tie pirkiniai ateina. Ačiū, kad žiūrėjote.